Sveikos, noriu Jums padėkoti už atsiliepimus praėjusiame mano video apie chocolate brownie pyragą. Džiaugiuosi, kad Jums patiko. O šiandieną mes gaminsime vaisių šviežią kokteilį kartu su migdolų pienu pagamintų namuose. Taip pat gaminsime traškius sumuštinukus pusryčiams su naminė gvakamolė. Taigi likite įsijungę. Pirmiausia, vaisių kokteiliui pasiruošime migdolų pieną. Migdolų pienų reikės migdolų išmirkintų vandenyje. Galima panaudoti dėl saldumo porą datulių, reikės šiek tiek žiupsnelio druskos ir vandens. Migdolų pieną, žinoma, galima vaisių kokteiliui naudoti ir jau paruoštą parduotuvėje, tačiau šis yra daug maistingesnis ir daug natūralesnis be jokių priedų. Taigi ingredientus sudedame ir paruošiame malimui. Druskos. Ir vandens reikėtų naudoti 4 kart tiek, kiek naudojame riešutų. Sumalus migdolus su vandeniu iš tiesų lieka nemažai migdolų dalelių, todėl būtų gerai visą tą masę perkošti, kad gautume vientisą pieno gėrimą. Jau kai turime nukoštą migdolų pieną, galime gaminti skanų ir saldų rytinį vaisių kokteilį. Tai mes naudosime bananus. Aš visuomet labai mėgstu naudoti avietę. Žinoma, dabar tikrai ne jų sezonas, bet galime prasiskaitrinti žiemos rytą su saldžiomis avietėmis. Taip pat dėl saldumo įdėsime keletą datulių, kad nereikėtų naudoti cukraus. Ir vakar buvau užsukusi mano draugiai svečius atnešė mango, tai galėsime šį kartą paįvairinti kokteilį kartu ir su mango vaisiu. Na ką, pasiruošime labai gaivų ir labai skanų rytinį kokteilį iš vaisių ir dabar keliaujame ruoštis naminės gvakamolės mūsų traškiems sumuštinukams. Netrukus pasigaminsime meksikietišką gvakamolę, kurią galima valgyti kartu su įvairiausių tipo sumuštinukais arba vištiena. Tai yra meksikietiškas patiekalas, kuris naudojamas labai dažnai meksikiečių virtuvėje. Aš šį kartą Jums parodysiu keletą įvairių tipų sumuštinukų su juoda duona, lašiša ir ožkos sūriu. Sumuštinukams pasiruošime gvakamolę ir gvakamolį mums reikės prinokusio, sunokusio avokado, porą šaukštų graikinio jogurto. Galima naudoti pomidoriukus, bet galima ir nenaudoti, kas nemėgsta pačių pomidorų, šlakelio alyvuogių aliejaus, druskos pipirų, porą skiltelių česnako ir nežinau, kodėl žmonės jį vadina raudonuoju svogūnu, nes jis yra violetinis, bet čia galima dar pasiginčyti. Taigi, mums reikės šių produktų. Dedame porą šaukštų graikinio jogurto. Žiupsnelį druskos ir pipirų. Aš esu pasiruošusi ingredientus keliems sumuštinukų variantams. Taigi turiu paruoštą juodą duoną grūdėtą, kelis kiaušinukus virimui,
Taip pat turiu moliūgų ir saulėgrąžų sėklų, paruoštą mūsų gvakamolę, sūdytos lašišos, jeigu kas mėgsta, galite naudoti rūkytą, ir ožkos sūrio. Duonytę sudedame pakaitinimui į orkaitę, o jeigu turite skrudintuvę, galite naudoti ją. Mums svarbu, kad duonytė šiek tiek apskrustų ir būtų šilta. Kiaušinius mums reikia išvirti taip, kad baltymas liktų kietas, tačiau trinys būtų visiškai skystas. Taigi, jeigu turite mažus kiaušinius, juos reikėtų virti apie 6-7 minutės. Jeigu jūsų kiaušiniai yra labai dideli, reikėtų virti tuomet apie 8 minutės. Na ką, turime tobulus sekmadienio pusryčius arba brunchą. Aš dar savo sumuštinukus dekoravau špinatais ir pomidoriuku. Tai linkiu jums skanaus ir pasimėgaukite gardžiais pusryčiais. Savo video su jumis pasidalinau balmeino purškiamų šilku ir gavau keletą merginų užklausų su klausimu, ką papildomą naudoju savo plaukams, kad juos pamaitinčiau ir kokiamis priemonėmis juos tiesinu. Tai tiesa tokia, kad mano plaukai nuo prigimties yra be galo tiesus ir aš nenaudoju nei tiesintuvo, nei jokių tiesinančių priemonių. Tačiau pasidalinsiu porą produktų, kuriuos naudoju kiekvieną kartą plaunant galvą. Tai yra atkuriamoji Selective italų gamybos kaukė, kurią naudoju absoliučiai kiekvieną kartą plaunant galvą ir ją daugiau naudoju netgi kaip balzamą. Jeigu jaučiu, kad plaukai labai išsausėjo ir nebepadeda net kaukė, tuomet į pačią kaukę aš įsilašinu kelis lašus Overnight Balmain aliejuko serumo. Tai galima naudoti būtent lašinant kelis lašus į kaukę arba ištepti visus plaukus ir palikti nakčiai tiesiog įsigerti tą aliejuką į plaukus. Iš tiesų, anksčiau tiek priemonių nenaudojau, bet prieš metus laiko pradėjau dažyti plaukus ir pajaučiau, kad tų drėkinančių priemonių reikia vis daugiau. Tai kai nepamirštu, į drėgnus plaukus įtrinu juodųjų ikrų kremą, kuris neapsunkina plaukų galiukų, bet iš tikrųjų labai suminkština plauką, palengvina iššukavimą ir labai padrėkina. Tai jeigu naudoju šį produktą, tuomet jau balmeino purškiamo šilko jau nebenaudoju. Dėkoju, kad buvote kartu su manimi, kadangi gaunu dabar vis daugiau užklausų su atsiliepimais ir klausimais, tai kitą savaitę žadu paruošti jums filmuką, kaip tinkamai išsirinkti makiažo pagrindą. Sekite mane Instagrame ir iki malonaus.